Sveiki atvykę į BAP pirmąjį epizodą, kur mes atstatome totemų fermą, tai pradėkime, aš aišku biškiai jau pastačiau, nelabai sulaukiau, bet mums reikia pakelti iki 94 bloko, o aš pakėliau truputėlį mažiau, daugiau tiksliau. Tai taip, mums toliau reikia kristi ir pastatyti vartelius. Matot, kaip biškiai esu pasiruošęs. Bet vartelio aš nebuvau pasiruošęs. Nes biškiai neįperko. Na, dabar pasiruošęs. Na, štai mums reikia vartelių pasakyti būtent pačio naisvėt. Ir vėlgi tą patį visą tai pakelti reikia. O kol aš keliu, būtinai paklausite mygtuką prenumeruoti bei like, nes mums labai nedaug trūksta, na gerai, palyginus, daug trūksta. Nors nedaug trūksta iki 250 prenumeratorių. Paspaus like ir prenumeruoti. Taip, čia gal jums netgi bus kaip tutorialas, kaip padaryt. Nežinau, kartais, manau, tikrai jūs domitės, kaip pasakyti tokią fermą. Tai... Eidėm su torelas. Gerai, mums reikėtų jau pasimti pirmąjį vandens buketą ir reikėtų visą šitą pasiruošti. Na, bent jau pasiruošti, gal jau būti kitą pasiemę, kad nereikėtų taip. Mums reikia pačią papilti ir dar kartelį reikia papilti į tą pusę. Atsiveskite po to villagerį iš karto ir mums reikia papilti pačią vandenį. Ir dabar, manau, kilpais reikia uždengti. Ar ne? Ok, mes pakeliam visą va šitą dviem blokais ir jau. Negalvokit, man dabar vandens tikrai nereikia, bet man reikėtų... To, ko aš net nebuvau pasiėmęs. Tai turbūt gal kelpais tada pasirūpinam, jeigu... Jeigu jau taip, mes tikrai galim kelpais uždengti. Bet to man reikėjo lentelį, aš jis turbūt nusipirksiu, nes tingiu craftant. Na štai, tai mums reikėtų... pasijimti ir pasidėti dvi lentelės. Na štai. Va šitai pat. Ir tada galbūt netgi reikėtų išgriauti visą va šitą vat. Ja. Tai vat. Ir tada mes jau galim normaliai tai pakilti. Ok. Na ir toliau. Tada žmonės padaryti nuo ženklo, ant ženklo padėti ir pakelti iki 161 blokelio. Tai, jo. O jūs jau esat pana Discord serveryje? Jei ne, būtinai užėkite, linkas aprašyme. Kiek daug žmonių į tarybą, tai Master Uvu yra kaip ir pats pradininkas viso šito, bet ne Ovneris, tai jo. Ir vėl to, kaip matom, BAP'e, iconail, biški problemos. Ir iki, nemanau, biški perstačiu. Na štai. Ir dabar reikia vėl. Dabar mums reikia nušokti, tik nušokti ten, kur yra vanduo, kad nevirtumėt nuo full damage. Ir dabar reikia tą patį pakelti grinai va šitą vat. Ir kai pakelsite, tą reikia dabar... Tada jums reikia visą dar ir tą vat pakelti į viršų. Tai vat. Ir jums reikia šokti čionais. Tiesiai į vandenuką. Na štai. Ir vėl didėti kilpus. Nes jums reikia pakelti iki pat viršaus. Reikia ten dar vandenį užpilti. Aš tik pamiršau padaryti. Nieką. Tuoj pasimsim buketą, pakilsim. Ir vėlgi tą patį iš naujo padarysim. Let's go!
Pagaliau tai padariau. Ir dabar pakilus į viršų mums reikia padaryti. Kai žmonės mums reikėtų grįžti, pasiimti slabus, šitą... Na, žodžiu, mes galim čia viską inventorių susikrauti. Jis kėrė sauso bloko, mums sauso bloko neprireiks. P6, P5, su svortus mums sako. Na štai. Tai mums reikia viską va šito vat apdengti. Ir mums reikia pakilti, net ir va šito bloko, mums reikia varyti į savo pusę ir 2, 3, 4 blokus nueiti, 4 arba 5 blokus tą pusę. Aš darau 4, nežinau, gali daryti pagal mane, tai nežinau. Toliau reikia, kai tada mums reikėtų pasidaryti platformą pilnoje. Ir ant va šitos pusės mums šiaip reikėtų savo... Padaryti vieną čestą, bet reikėtų ir antrą, bet... Šiaip mes darysim rūšiavimo sistemą, tai čia šiaip tik tai aš darau. Man vis tiek dar reikia antrą double chestą. Gerai, ir man tada šiaip visai reikėtų... Nusileisti, padėti hopperį ir vėlgi uždėti skrynę. Nu, tai maždaug kaip gali padaryti, tai va čia mes kaip nusileidus, padedame bloką, pakylam, pasiemam šitą. Ir mums reikėtų paimti vieną hopperį ir tą hopperį pastatyti va čia mes, kad jis žiūrėtų būtent į tą bloką, kaip man tada dabar. Tada pasiemę du šituos, mes vėlgi papilam vandenį į tą pačią vietą. Pasidarom va tokią va platformykę ir pasidarom va tokią va. Šitą va galim nuimti, kad būtų patogiau. Ir pasidarė šitą. Taip. Kadangi aš statau šitą fermą BAP serveryje, čia reikia unlockinti čestus. Ir reikėtų nugriauti visą šitą, ką aš čia dabar pastačiau. Nes čia buvo pagalbiniai blokai, kaip mes tai galim pastatyti. Let's go! Mūsų paėmimo sistema beveik yra baigta. Na štai, čia yra mūsų paėmimo sistema, kurią mes daužysim monstrus. Tai šiaip taip ir paliekama, tai pagrindinis kambarys, kur daužysim. Bet spinakas jį pagražina visada, tai turbūt mums irgi reikės pagražinti, spinakas gražins, tai būt kitam bus video, kaip mes ir visada gražinam jį, bet okei. Okay. Dabar mums reikėtų. Gerai, žmonės, aš šitą patelį suklaidinau, čia reikia va čia hopperį pastatyti. Taip yra teisingiau, kad va taip pat mes daužytumėm. O ne va šitaip, tai suriuks, o dabar mums reikia turbūt visą tai užkelti. Na štai mes tada pasatome visą va šitą platformykę, du blokus šimais, viską apdedame slebais ir čimais statom slebus šis čia ir va čia. Dabar mums reikėtų valčių. Šito aš jau nepasakiau. Nes teisingai, šiaip logiškai pat to nelabai. Nu, gerai, logiškai, tai žinau. Bet mums dabar reikia visą va šitą vat užpildyti valtinius. Tai, jo. Jeigu klausėte, kiek valčių reikės, tai aš jums parodžiu nuotrauką prieš tai. Kiek ko reikės. Tai jūs pasiruošėt, aš nelabai. Todėl metas pasiruošti dabar. Tiek valčių man tikrai nereikės. Tiek man valčių reikia. Nu, bent jau reikia 14, aš turiu, nu, 12. Turiu 13, tai va čia mes padedu. Čia mes pastatau 2 valtis. Taip, valtį pastatau. Valtį pastatau vačinais, vat. Taip atrodo, čia pirmas aukštas yra baigtas. Tai iš šitos valdys jums padės apsaugot nuo vepsų, kurie jūs žudys. Tai pirmiausia, po to mums reikės, čia reikia sustatyti trapdorus. Galim, vat, negi va šitaip pat pastumdyti valtis, kad jos tinkamai stovėtų. Ir reikia, ne tai, kad va čia jūs padedate, opa.
visur dedam po 3. Man atrodo, netgi va čia reikia pastatyti. Ir toliau mums reikia pakelti visą tai plokais. Ir tada... Tai tada vėl pastatome mes valtis. Tas pačias vietelės, kur mes jas ir statėm. Na štai, svarbiausia, kad valtis nenukristų. Tai jau geriau, jeigu jie norit, kad nukristų, tai kriskite jai su... Gal aš nelabai yra svarbu. Aš bent jau padarysiu, kad atrodytų svarbu. Ir dar reikėtų va čia dvi valtis sustatyti ant va šito va bloko. Nežinau, gal netgi. Čia taip ant kam... Ir variantai, kad visą galit va šitaip pat pasidaryti. Pravers. Nu, taip, jeigu negali pasidaryti valtis, tai tiesiog jukus būdas yra toksai va. Dabar vėlgi mes pasiėmame, jeigu kas išsidėjo kobalstūną, metas jį vėlgi pasiimti. Nes mums visą tai reikia pakelti iki 189 aukšto. Jo, užtruks palyginus. Tada į šitą pusę, kur pasakyti, čia mes reikia pasakyti 6 blokus. Ir visą tai pasakyti sienom, visą tai maždaug brūkšnelius reikia pasakyti. Pasakome mes va čia mes šitą bloką, tada į va šitą. Ir va šitą bloką reikia pastatyti šitą žriauną. Padarom va šitą pat ir sujungiam visas šitas sienas va šitą pat. Tada pastatome mes va šitą pat visus mūsų laiptus. Ir viską pastatome blokais. Va šitą pat turi gautis. Labai sunku paaiškinti, ką čia jis darau, bet tiesiog žiūrėkit video labai atsargiai. Tada žmonės pas atskaičiuojame centrą ir padedam vieną bloką. Tačiau reikia nuskaičiuoti 5, 1, 2... 3, 4, 5 ir tada taip aplinkui apdėlioti 5 ant 5 platformą. Tai čia nais spavninsis, kaip aš supratau. Nu, aš tą fermą statau kaip ne vieną kartą, jau ne vieną sezoną. Čia spavninsis mobai, jie visi bėg šiais, tekės ir nutekės va čia nais vats. Čia iš karto net reikės papilt vandenį. Kad jisai gražiai nutekėtų, bet ne dabar. Tada reikia, va, būtent matoma, čia yra blokas, dėl mes va šituo va bloku apdengiame stiklų visą va šitą va areną. Tai aš biškį neįperku palyginu stiklo, todėl reikia dar truputėlį nusipirkti. Aš tikrai nemoku skaičiuoti. Na štai, mes apdengiam šitaip pat ciklo, atrodo, va šitaip pat. Vėlgi, žmonės, aš jau su jie suklaidinau. Mums va šinais va bloko dėti nereikia. Čia gaunasi ant šešių platformą ir aš gerai buvau apskaičiavęs. Dėl aš dabar tą stiklą visą išėmu. Bet jums tiesiog reikia nukriauti va šitą vat ir pasadyti va šitaip vat. Aišku, va šitą visą irgi reikės stiklo liniją nugriauti, bet jeigu jūs visą tai darot tikrai dar tik tai žiūrite, tai darykit, netarykit tokios pačios klaidos, ką aš padariau. Ir štai dabar mes tikrai neapsiskaičiavome, viskas tai atrodo va šitai pats. Tad pastatome va šitą vat liniją ir pastatome va tokią vat liniją. Tada mes turim pasakyti čia tokias didelės sienos. Va šitai pat ir lygiai tą patį transikę. Padam bloką čia, čia, čia. Bam, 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 bam. Na štai. Tokia mini platformytė jau yra sukurta. Taip, man savo šitas sienelės jas reikia pakelti dar vienu blokeliu. Taip, va, tada mes turime dar 7 trapdorus, kuriuos aš noriu sustatyti vat va šitaip vat. Kaip aš vėl apsiskaičiavau ant vieno trapdoro? Tebonė. Nu, aš ne taip jau sustačiau. Na štai, tada mums reikia trapdorų sustatyti vat, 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 šitaip vat. Įvairovę turėsim trapdorų. Tai vat, va šitaip vat pasistatom trapdorus. Tada metas mums pasakyti va šitą platformą, tai čia pasatome 2 blokus tokio pat aukščio.
pakeliam šonuose va šitą, tai tada reikia pakelti keturiais blokais. Tai čia yra vienas blokas, du, trys, keturi. Ir visą šitą reikia vėlgi pakelti keturiais blokeliais. Čia, man atrodo, bus vieta, kur mirs revengeriai. Dabar ženklai. Reikia dėti, matau, šitą liniją. Jūs reikia dėti va čia nais, va. Čia, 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 čia. Tada reikia padėti jo. Tada reikia statyti, va, maždaug, va, va šitaip. Jop. Šitaip sustatėm ir tada reikėtų... Nežinau, kaip taip sudėkit ženklus, gal pradėkit nuo viršutinės. Tik jums ten ženklą nereikėjo dėti, kur aš padėjau. Na štai. Ir kaip ir čia mes yra baigta šitą zoną, kur mums reikėtų papilti lavos buketą. Lavos buketą man reikėtų papilti va čia laisvas. Tikėkime, kad šitą mes papyliau. Taip. Aš jį papylo 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Šiaip nėra skirtumo, kur tai papilsi, bet aš šiandien noriu papilti. Tada mums reikėtų va šiandien pastatyti viršuje prieš lavą. O gal lavą nuimsime. Ir va šiandien, va būtent šonuose būtinai naimkite. Čia dėl... Nu, yra įtakos, dėl visada naimkite. Tada atstatome nuo čianais va tris blokelius. Čia pastatome šitą, pastatome, va, maždaug po tokį va turėtų atrodyti, kad maždaug kaip baigėt. Tai va šitą sistemą statome būtent į west pusę. Tai va. Toliau reikėtų statyti turbūt mechanizmą. Tada mums reikėtų pasakyti va tokį va platformikę, čianais ir čianais. Tada mums va čianais. Va reikėtų pasakyti deglą. Ir va čia, manau, reikėtų pasakyti redstone'ą. Na štai. Ir toliau čia mes jau sustatyti, vat, o, parvą kaip rytį, padarom tą čia per trukėlę. Set, lengvau nespėjau, na, bet tebūnė. Darome mūsų ruletą, ką gausime OP obuliukų, neblogai. Ir grįžtume prie mūsų darbo. Tai žmonės, mums reikia vat būtent va šitą vat visą užpildyti vandeniu. Na štai. Užpildėm. Na, pasižiūrim kokią labai gerą kainą. Ai, jau nebėra. Gaila. Bet kaip matome, mes jį turim palyginus brangą. Gai, toliau. Mes pasakome va šitą sistemą ir dabar mums reikėtų pastatyti va tokią va liniją. Čia nais reikėtų pastatyti du redstone gabaliukus ir tą pačią liniją reikėtų pastatyti va čia nais. Toliau reikėtų pastatyti tą patį su va šitais va ir va šitai va. Tik va su šitais kažkodėl aš apsiskaičiavau. O su kitais tai ne. Nežinau kodėl. Taip įvyko, bet taip jau įvyko. Va taip turėtų visada atrodyti. Tada žmonės reikia nepamiršti va štų va dviejų redstone'o ir be to. Visus va štuos va mes turime sustatyti, kad jie būtų ant paskutinio tiko. Na štai visi ir dar kaip tik įsitikinat, kad jie visi yra ant paskutinio tipo. Na štai, kaip ir jūsų sunkioji dalis yra padaryta. Dabar beliko čia pastatyti siūlus, atrodo, kad bus viskas baigta. Na, jeigu jūs neturite, tai tiesiog reikia va šitos va pastatyti va šiandien vat ir išgriauti. Iš kiekvieno turėtumėt gauti po vieną, tai jie. Aš pasiemu du. Tad tada va šiandien vat mes pasakome va šiandien vat ir reikia sujungti. Ir dabar galime pratesinti, ar visą tai veikia, nes atidarome mūsų sistemą ir viskas veikia. Žiūrėkit, perinant šito bloko,
Ir vanduo atsidaro. Perinant šitą bloką vanduo užsidaro. Ir kad tai sustabdyt, reikia žiūrėti va šitą redstone gabaliuką ir tai jau nebeveiks. Na štai. Kaip matot, visa redstone sunkioji dalis baigėsi ir jums puikiai pasisekė. O kas toliau? Ajo, dar visai žinau, kad būtų gerai pastatyti va čia naisat kobalstone. Būtina, bet tai dėl jūsų apsaugos. Ar norite, kad mums tai atsispondintų viskas gerai, arba ne. Tai vat. Tada mums reikia šešių airono ir bet kokio kilimo, aš pasirinkau raudoną. Ne dėl to, kad jinai mums matytumas, o dėl kad jinai visada gudu raudoną, tai kokias karališkas būtų. Kažką tokio. Ir mums reikėtų pasikraftinti būtent po tokį vat dalyką. Ir jį reikėtų padaryti vat, vat čia naisat. Ir mūsų ferma yra baigta, man atrodo. Tai kažkaip tai neturėtų veikti. Reikėtų atsavalti iš nuojo pastatyti, nes nai taip nelabai norėčiau, kad veiktų. Varbiškį pastumėm. Viskas, mūsų ferma yra baigta. Dabar reikia sutvarkyti su villageriu, tai šokam žemyn. Ir mūsų villageris yra tenais, reikėtų gal jį arčiau. Atsitemti mums reikia atsitemti į dešinėje pusę. Šitą čestą reikėtų išgriauti. Šitą irgi reikėtų išgriauti. Ir pasilikti mūsų va tokią platformėlę, kokią čia ir buvo. Ir be to va šitą reikia visą nugriauti, nes tai trukdys mūsų atsispavninimui. Dėl visą tai reikia nugriauti. Atrodo durnai, bet jo. Na štai. Mes tai visą tai nugriovime. Ir dabar mums reikia čia mes pastatyti, man atrodo, 5 blokus. Pastatymo tokią atlinę 5 bloką, ant penktą pastatom bloką ir reikia pakilti 3 blokais. 2, 3. Ir ant viršaus mums reikėtų kažką tokio uždėti. Gal kas žinote, stabdykite video ir parašykite į komentarus. Tai teisingai, mums reikėtų komposterio. Na štai komposteris ir bam. Bet gal netgi jį unlockinti. Nežinau, kam tai pavers, bet okei. Okay. Tai mes pasakome va šitai pat ir dabar tiltelį. Čia yra annoying dalis, kad mums reikia va čia nice at villager atitempt. Jo. Ir aš manau iš karto pasistatau itemus, nes tai tikrai labai bent jau turėtų užtrukti. Na, nežinau kaip jums, bet tai tikrai labai sunki dalis. Tas villageris neklaužada yra. Ir jis dirbti tikrai nemanau, kad noriu. Bent mano idėja, kad aš jam atiduosiu darbą ir jisai eis jį dirbti. Tikėkime, kad tai bent jau bus tiesa. Ir tas villageris moka plaukti, nes kiek buvo susitikęs esu su praktika, kad villageriai nemoka plaukti. Tas villageris turėtų eiti į savo darbo vietą, kad aš tą darbo vietą išgriaunu. Tiesiog genijus, bičiuli. Darbas, darbas. Eik, sėsk į valtį. Šaunuolis. Na, va todėl ir yra annoying dalis, kad reikia kažkaip sugalvoti, kaip jį čia nais atitempti. Dabar reikia, manau, va šitos vat uždengti, šitą atidengti, ir mano planas yra toks. Kad jisai eis pagal savo darbą, čia nais jis niekaip nepatris, bent jau taip tikėkimės ir aš jį spėsiu uždaryti. Čia mano big brain planas. Greunu valti, tas pamato darbą. Jis pamato darbą, kurį labai nori dirbti. Aš jam perkeliu darbą čia. Taigi tu eik dirbt, čuvakas. Jis tiesiog net nenori čia užlipti. Darbas, bičiulė, šunuolis. Ir bičiulė, va čia dar užlipk. Būtų labai gerai, šunuolis. Va čia užėk. Ir mums reikia kuo greičiau užstatyti jį. Bet kompostą reikia pastatyti, va čia maisvas. Kažką tokio reikia padaryti. Ir dabar mums reikėtų va šito sistemą visą išgriauti.
Ten aš ją pripuldinau ir jo. Ir pati nesmagiausia dalis, kai reikia valyti. Taip. Jo, dabar reikia va šitos visus kampus, visą šitą reikia išreuti. Nes tai tik tai kankins mūsų villangerį ir neleis jam dirbti normaliai. Pirojo villangerį. Ir tai yra labai svarbu, kad neišgriauti jam tų blokų, ant kurių jisai stovi, nes tai reikės visą tai iš naujo statyti, o mes to nenorime. Todėl aš manau padarome va tokį va sistemą, mes visą tai greitai išgriauname. Vau. Wow. To bloko nelabai norėjau sunaikinti, bet tebūnė, jeigu naikinu, tai sunaikinu ir va šitą vat. Ir man atrodo, tada reikėtų jį apdengti. Ir aš žmonės jūs pilnai sveikinu. Jūsų ferma yra baigta. Bet tai nereiškia, kad jau viskas negali naudotis. Mums reikia susirasti outpostą. Na, aš tai padariau jau už jūs, už kadro. Susiradau aš outpostą. Čia mes darom bičių fermų pap serverį, bet tai nėra svarbu. Ir mums reikia jūsų boso. O bosų visi esam čia kelis užkasę. Vienas bosas yra va čia naisvas. Tai vat. Ir... Tiesiog... O, bičiuliai, savo. Tikrai nesu pasiruošęs su jumis visais kovoti. Tikrai bičiuliai nesu pasiruošęs, todėl atsiknis. Totemų ferma. Ir jau. Mes atsirandam čia. Ir kylam. Ir mūsų ferma liktais, jeigu jinai viskas yra gerai su jie padaryta, jinai turėtų veikti. Iš kur nuo su to temą nukilinau vieną tokį čivaką. Gerai, atsistojus va čia naisvot. Šiaip reikėtų va čia naisvot atsistoti. Ferma turėtų veikti puikiai. Pergalė ir kur mūsų pergalės villageriai? Kažkas atsitiko, kad mes praradome, ar kažką sufeilinome. Na, to net nežinau. Reikia sutvarkyti šitą problemą. Aš užstačiau šituos, kad būtų paprasčiau. Pabandome dar kartelį nueiti mūsų outpostą. Vėl gauname tą patį efektą. Ir vėl pabandykime. Gerai, tai būtų, kad čia naisiklas mūsų yra. Darova. Taip, turim vėliavą. Ir va dabar ta problema yra viruk. O ten fermą ir dabar reikia ant speedrunų. Viską reikės pakeisti spavimo vietą, bet tai... Turėtumėm spėti iki reido pakilimo pakilti. Ir laukti šitoje vietoje. Ir turėtų viskas atsisponinti, bet tai kažkodėl tai neveikia. Parašykite komentarus kodėl. Nes aš esu durnas. Čia uždrausti yra mobai. Tai aš tiesiog durnas esu. Monsters true reikia padaryti, todėl mes dar gardelį varome mūsų postą nužudyti paskutinį mūsų villagerį, nes mes esam per daug durni. Ir aš nepadariau atsparinimo vietos. Vėl grįžtu. Pagaliau. Ir... Gal čia yra kažkas... Bet man nereikėtų žudyti būtent paruoštojo. Daro. Restikiu to temų fermą. Ir dabar pakeičiau spavną, todėl mes turėtų viskas veikti idealiai. Ai, problema kokia buvo, tai... Čionais buvo išimti mobai. Monsters Falls buvo pajungta. Reikia Monsters True pajungti. Na štai, ir dabar ferma veikia. Ir jinai veikia tobulai. Mes dabar pratestinsim. Todėl davai praleidinam viską. Jos va taip gražiai visus nutekina į va šitą vietą. Ir taip pat minindami. Aš tai gavom raido efektą.
Ir pasifarmą. Taip, du gavau, vadinasi, antro lygio raidas. Trečio. Na štai, ir iš vieno tokio mini raidelio. Gerai. Pragrenam čestus. Aš gavau. Tai būtų va tokie itemai. Tai 32 emeraldai. 3 totemai. Ir galvos 3. Vienas iš, ir dar vienas šitas. Tik kai matot, va tokie itemai, ką juos manoma gauti ir kodėl jie šiaip šiai žiūri yra best itemai. Tai praeidinam dar kokias keletą kartų. Nebušinėjom trečio lygio. Nu, trečią kartą ir žiūrėkit, ką aš turiu per tą laiką. Tai mes susirinkome 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10 botemų. Mes susirinkome apie steką 30 emeraldų. Tai yra žiauriai gerai. Daug ir galvų raganos ir, na, ką matote. Tai žiauri yra visai nais resursai. Tai tikrai rekomenduoju šitą fermą darytis. Tik nepamirškite reset monster stroop pasijungti, nes bus tikrai problemos jūsų reserve, jei nieks neveiks, jei taip nepasidarysit. Na štai, ir ačiū, kad buvo iš GameCube ir viso gero.